Labas vakaras, sveiki visi. Sveikinam visus su Švento Valentino diena, su meilės diena. Taigi, būkit mylimi, mylėkite. Ir šiandien norime pasidalinti su jumis tokia pikantiška tema apie afrodiziakus. Galbūt jums poreikis yra, galbūt nėra, bet informacija gauta ir turima galvoje niekada nepabėgs ir galbūt kada nors panaudosit. Tai labas vakaras visiems, iš ties smagu susitikti. Tokia ypatinga data pasirinkom, ar ne, ir ypatinga tema, tai yra afrodiziakai. Tai aš dabar atsiprašau, irgi įsijungiu pasižiūrėti, kaip mes atrodom, kaip mes čia viską susijungiam, ar viskas veikia. Tai kol sveikinamės, kol kviečiam jūs prisijungti, ar ne, kviečiam iš ties uždėti ir tas širdeles, ir tas liuksus, ir pasidalinti mūsų šito video ant savo sienos, su savo draugais, pakviesti galbūt šį vakarą, niekas neturi planų, ar ne. Yra ir tokių situacijų, mes su Neringa irgi šį vakarą nusprendėm praleisti kartu su jumis, būtent pasidalinti apie aromaterapijos naudą, apie tai, kaip aromaterapija veikia mus, kaip mus veikia tie patys kvapai. Ir šį vakar mes tiesiog pasidalinsim, tomis žiniomis, ką mes sukaupėm, ką mes patyrėm, ką mes išbandėm, ką mes pamilom, su kuo draugaujam, su kuo gyvenam. Tiesiog bandysim perduoti tai, ką mes jaučiam, ar ne? Tai dar kartą sakau ir prašau jūsų, pasidalinkite, negailėkite ir keliaujam į mūsų susitikimą, į mūsų temą, neužgaišinsim ilgai jūsų laiko. Taigi, tema afrodiziakai. Tokia pikantiška, subtili, galbūt nedrąsu apie ją kalbėti, ypatingai jaunesniam amžiuje, kada dar esi nesubrendęs ir tai lyg ir tabu. Bet apie tai būtina kalbėti, apie tai reikia pasisakyti ir yra begalė moteris ir vyrus stabdančių dalykų, kuriuos reikėtų išspręsti ir tas problemas, tas traumas galbūt padėtų išspręsti eteriniai aliejai. Aliejai, kurie atpalaiduoja, nuramina, padeda į šalį dienos mintis, darbo rūpesčius ir panašiai, kad galėtumėm atsipalaiduoti, nurimti ir mėgautis vakaru, mėgautis buvimu su artimu žmogumi, o kad tai būtų malonu, turime jaustis gerai ir fiziškai. Tai apie šiuos dalykus mes ir kalbėsime, kad aromaterapija ir afrodiziakai šiandien bus per 3 tokius pagrindinius polius. Tai kaip veikia emocijas, kaip gali subalansuoti mūsų hormonus, kad mes jaustumėmės geriau ir kaip veikia kitas organizmo sistemas. Taigi pirmas mūsų pagrindinis dalykas tai yra aromaterapija ir emocijos. Kaip jos susijusios, kaip jas galime pagerinti, padėti savo ir nuraminti savo tas lekiančias mintis, galbūt skaudinančias kartais mintis. Taigi, kaip tau ir tavo emocijoms padeda aliejai? Aš iš ties ne veltui čia ir esu, ne veltui šitą esu atradusi ir naudoju jau tikrai ne pirmus, ne antrus ir jau 3 metai galim skaičiuoti taip. Tai labai paprastas momentas, viskas ar ne prasideda mūsų galvoj. Viskas prasideda nuo mūsų įsitempusio kūno. Viskas prasideda nuo to, kiek mes to pykčio jaučiam, kiek kažkokio tai kaltės jausmo kitam, ar ne, kad šiandien kalbam apie, sakykime, daugiau antrąją pusę, ar ne, kiek ta antroji pusė man kažkiek tai kalta, ar ne, galbūt vaikų nenuveža į darželį, nes ten, sakykime, jis užsiėmęs ir panašiai, ar ne, galbūt į sportą mane neišleidžia ir panašiai. Tai tos įtampos nuoskaudos jos kaupėsi, jos niekur nedingsta. Ir aromaterapija tai yra tiesiog jausmas. Galiu pasakyti tai, kad paėmus paprastą buteliuką, ar ne, kaip tai galima patirti, užtenka vos kelių sekundžių, 5 sekundžių. Tiesiog giliai kvėpti
Ir tuo metu pabūti su ta pačia nuoskauda, su ta pačiu kažkokiu tai priekaištavimu ar neišsakyto mintim, pabūti, išjausti ir paleisti. Nes nuo to, kad mes kaupiam pas save, nei pačiam savo geriau, nei kitam geriau. Tai aromaterapija yra tai tas toks kaip raktelis, kaip aš sakau, paima tai va, tiesiog pauostai, pabuvai, ar tu ar ant plaukų užsidėjai, ar vonę pasidarai aromaterapinę, ar tai masažiuką pasidarai, ar ne, kūno losijoną įsipylei tą lašelį kokį jazmino. Ir tu tiesiog viską taip gražiai pabuvai, užsidėjai ant save ar prauostai ir tu tiesiog išgyvenai, paleidai jau kratusai. Ir paleidai vat būtent tą naštą. Ir tas raktelis, apie kurį minėjau, jis ir yra tas toks mažas momentas, kai tas aromatas tiesiog vat paima ir duoda signalą, kad šitaip geriau pasielgti, ar ne, atsipalaiduoti, nusiraminti ir keliauti pirmyn. Taigi aromatai ir emocijos yra labai tampriai susiję, todėl kad mūsų emocijos jos nekaupiasi. Už emocijas atsakinga yra mūsų smegenų limbinė dalis, o šis smegenų dalis yra labai arti mūsų uoslės nervo. Tai įkvėpdami aromatą mes nusiunčiame signalą ir paveikiame savo prisiminimus, savo emociją tuo metu tvyrančią. Net ir seniau užstrigusią emociją galima taip išlaisvinti, pajudinti, su jie susitvarkyti, įkvepiant ir giliai tiesiog pabūnant su savimi. Taip labai paprastai galim pasakyti, ar ne, mes tiesiog protą nuraminam, ar ne, protas nurimsta, atsipalaiduoja mūsų kūnas ir tas jausmas ir yra toks, kad viskas labai paprastai, viskas nurimsta, atsipalaiduoja ir tiesiog esi toje būsenoje, kad viskas yra gerai, viskas yra atsipalaidavęs, viskas yra fainai ir norisi tada suteikti ir meilės, ir artumo savo artimam žmogui. O kad tas viskas fainiai vyktų, mes gal iš karto ir įterpiam eterinius aliejus, apie kuriuos mes norėtume pradžioj pakalbėti, kad nurimtų tą tokią bėgimo būseną. Po darbo rekomenduojami yra citrusai. Jie yra optimizmo aromatai, jie yra atsipalaidavimo aromatai, jie sukelia gerą nuotaiką, džiaugsmą ir tą tokį vidinį, viskas yra gerai. Viskas yra gerai, išties, nes su kiekvienu tuo įkvėpimu, ar ne, mes tiesiog ir sustiprinam kitus savo požiūrius, kitas savo savybės, ar ne, tą patį pasitikėjimą. Ar, sakykime, jeigu tos energijos neturim, ar ne, ir ta energija sugrįžta. Jeigu neturim tos pačios drąsos, ar ne, tada mes su tais eteriniais aliejais, su jų įėjimu į mus, ar ne, per mūsų uoslę, ir tos drąsos atsiranda daugiau. Jaučiu, kad, sakykime, ar ne, pykčio kažkiek daugiau susikaupia. Tai vėlgi tie patys aromatai atpalaiduoja tą pyktį, išlaisvina tą pyktį. Ir kai mes būnam tada tokiam, sakykime, balanse, mums yra daug lengviau patirti tą tokią laisvę, atsipalaidavimą ir neužsikrauti to, ko mums nereikia. O santykiai irgi yra darbas. Yra darbas ir kai mes kartais per daug stengiamės ten dirbti kažką, parodyti kažką, galbūt geresnė būti, galbūt gražesnė, gal tobulesnė krūtimis, tobulesnė užpakaliu, ar ne. Taip, kiekvienas esam skirtingas, kiekvienas turim savo tikslų, bet būtent kai mes esam tame balanse, esam atsipalaidavime, esam priėmime tas, kas yra, tai tu tada tiesiog nustoji kažkam kažką įrodinėti. Kad aš esu gražus, kad aš esu drąsus, kad aš esu reikalingas kitiems ir panašiai. Ne, tai tiesiog tada ateina natūralūs jausmai, atsiranda tie patys apkabinimai, švelnumai, gerų žodžių pasakymas, ar ne. Ir tas santykis tiesiog tvirtėja. Ir faktas, kad mes galbūt neatskleisim, kad čia dabar, ar ne, Neringa su Skaiste turi stebuklą, ar ne, pauostė 5 sekundės ir čia dabar Ne, taip iš ties tų stebuklų gyvenime tokių paprastų nėra, čia yra vėlgi, tai yra įprotis, suvokimas, bet tiesiog eteriniai aliejai tai yra, kaip pasakykim, kaip instrumentai, tai suvokti, patirti, išjausti ir
suformuoti tą patį įprotį, kaip ir minėjau, ar ne? Nes kitu atveju atrodo, tu buksuoji, čia pykstu, čia vėl pykstu, čia vėl kažkas negerai, ar ne? Bet kai mes įtraukiame eterinius aliejus, natūraliai atsiranda kas? Ne, tam tikras įprotis. Jeigu aš turiu aromatą, tai natūraliai, kad aš paliečiu tam tikras savo emocijas ir tas emocijas, kurios tos dienos bėgyje, tuo metu jos yra aktualiausios, ar ne, kurios yra neišgyventos. Taigi pirmieji 2 eteriniai aliejai, apie kuriuos mes čia išsiplėtėme apie bendrai bekalbėdamas, tai būtų citrusiniai ir rekomenduojame vakare po darbų, jeigu nusimato romantiškas vakaras su antraja pusė, tai įjunkite savo difuzoriuje apelsiną arba bergamotę. Tai 2 eteriniai aliejai, kurie padeda atsipalaiduoti, padeda savo įtampą nuimti ir bergamotė iš viso sako, savo kūno priėmimas. Kai nesijausime mes kažkokios netobulos ir nenorėsim patobulinti savo, kaip Skaistė sakė, užpakaliuko, galbūt krūtinės, ir nesisuks galvoje mintis, o kaip aš dabar atrodau savo vyrui, tada mes būsim atsipalaidavusios ir galėsim mėgautis romantiškų vakarų su antra pusė. Taigi bergamotė tą žinutę ir duoda, kad priimk save, nes tu esi tobulas, todėl, kad tu čia esi. Tu esi tobulas, sukurtas visatos kūrinys, kuris, toks turi būti. Ir neteisk savęs, neieškok priekabių. Tai šis aromatas sklindantis namuose, beje už nugaros, dabar šis aromatas ir kvepia. Ir sako, kad mylėk save tokį, kokią tave sukūrė ir nesisteng pakeisti, tiesiog mylėk. Taip, tiesiog atsiskleisk visą savo grožybę, ką tu turi, nes kai mes esam įtampoje, ar ne, pas mus atsiranda toks dirbtinumas, paviršutiniškumas. O kai tu esi, kaip aš sakau, tas toks, kaip vaikai, ar ne, kaip gyvūnai, jie yra žaismingi, jie yra atsipalaidavę, natūralu, kad atsiskleidžia daug gražių, švelnių mūsų tų savybių. Ir bergamotės aromatas iš ties jis yra labai švelnus. Jis yra ir neįkyrus, ir labai švelnus, ir kadangi jis tai yra juodosios arbatos, ar ne, toks kvapas turėtų būti su citrusais, tai netgi tokio jaukumo įneša, kai jūs pagarinat namuose, tai tokio netgi ir šilumos, ir jaukumo, kaip prie arbatos puodelio, šilto arbatos puodelio. Tai iš ties labai verta šitą eterinį aliejų turėti ir netgi, sakykime, mes daugiau apie afrodiziakus ar net temą liečiam, bet šiaip bergamotė yra labai nuostabus aromatas pagarinti ir sakykime, tokiose aplinkose, kai susirenka ir žmonių skirtingų, ar ne, ir kad galėtų drąsiau nuomonę išreikšti, kad geriau jaustųsi minioje, geriau jaustųsi aplinkoje. Tai lygiai taip pat tas bergamotės aromatas jis gali pagelbėti, pagerinti ir tokiose situacijose. Dabar keliaujame mes pirmą etapą, kaip ir baigėme, atsipalaiduoti, paleisti, kas buvo per dieną, kokios nuoskaudos spaudžia, tempia, emocinis bagažas nori nusodinti, bet mes jį atpalaiduojame su citrusiniais aliejais. Taip pat, aišku, tinka ir Stress-Away, pagrindiniai Tranquil, rutulinis aliejus, Peace and Calming ir panašus atpalaiduojantis eteriniai aliejai, kurie žengia tą pirmą žingsniuką ant pirmo laiptuko. Tai yra atpalaiduoja mūsų smegenis, kad paleiskim ir mėgaukimės artimo žmogaus kompaniją. Moteris. Jos yra labai sudėtingos, išskirtinės, unikalios, bet visas jas vienyje pagrindinis žodis, tai yra hormonai. Esam banguojančios, taip kaip mėnulis turi 4 ciklus, taip ir moteris turi vaikai irgi 4. Taip, turime tokios banguojančius periodus, kada mūsų emocijos ir šokinėja, ir hormonai šokinėja aukštyn žemyn. Ir kad moteris būtų sveika ir jos libido būtų tvirtas ir tinkantis vyrui, tai reikėtų savo hormoninę sistemą palaikyti balanse. Pasirūpinti ją tiesiog, neapleisti. Taip, neapleisti, stebėti save, nes hormoninių
dirgiklių mes turime aplinkoje labai daug. Mes galbūt ir ne visai sveikai maitinamės, kvėpuojame užterštų orų, naudojame kosmetiką, kurioje yra daug chemijos, petrolatų, ftalatų ir viso kito, kas išderina mūsų hormoninę sistemą, o kai ji yra išderinta, tai natūraliai nebus noro ir tam romantiškam vakarui ir pasibuvimui. Taigi, kaip mums reikia savo tą hormoninę sistemą palaikyti ir kokie yra tavo tie cinkeliai, ką atradai, koks tavo aliejus yra pats pačiausias, kad susibalansuotum. Įtariu, kad mišinių aš čia neturiu, bet aš žinau, apie ką tu kalbėsi. Aš turiu, taip, ten toj lentynoje yra Endoflexas ir iš ties aš su juo draugauju. Labai jau labai senai, jau čia 3 metai, tikrai nėra labai jau senai, bet tikrai jau yra patirtas ir pamiltas ir tai kas ryt, argi dienos bėgė, aš tepu būtent skydliaukės rytį ir tam, kad tiesiog subalansuoti save, subalansuoti pačią hormoninę sistemą, nes eteriniai aliejai tai yra iš ko susideda? Iš daug fitocheminių medžiagų, tai yra iš augalų chemijos, taip pasakykime, ar ne, iš augalų imuniteto, o kas yra augale, kas yra gamtoje, tai yra artima mums. Tai būtent eteriniai aliejai, kad kalbant apie hormoninę sistemą, kodėl jie balansuoja, todėl kad tiesiog būtent tos cheminės formulės, kas yra gamtoje, jos yra artimos ir mūsų žmogaus organizmui, mūsų struktūrai. Ir būtent tie aromatai, jų kvapas irgi, aišku, jį pajausit, kai jūs tepsit ar skydliaukės zoną, ar pilvo zoną, ar krūtinės zoną, ar ne, taip, be abejo, jūs pirmiausia tai pajusit pagal aromatą, o toliau jau tiesiog tos pačios medžiagos, jos vos užtenka 2 minučių, kad visas mūsų kraujas jau būtų aprūpintas būtent eterinio aliejaus molekulėm ir jos tada nueis ten, kur mūsų organizmas reikalauja palaikymo. Tai labai paprastas naudojimas, labai Endoflexo gaivus aromatas ir energizuojantis, o sakykime, kas įdomiausia yra tai, kai tu jautiesi toks truputėlį pavargęs, jau jaučiasi, kad energijos jau nebėra, ar ne, bet jos ir nebereikia, nes kartais mes galvom, kad ją reikia užsiturbinti, ar ne. Tai labai įdomus yra pastebėjimas tas, kad Endoflexas būtent ir jis įeina į tą būseną, kokios tau reikia. Jeigu tu atsikėlė ryte ar ne, tau reikia energijos, tai jis veikia energizuojančiai. Tu keliauji į sportą, tu keliauji į susirinkimą, tu keliauji į susitikimą, bet jeigu tu jau vakare, ar ne, jau vis tiek tai yra vakaras, jau yra poilsio laikas, jau ir pati tamsa, ar ne, mums duoda signalą, viskas, jau užteks, tai natūralu, kad jo aromatas mus gali ir nuraminti. Netgi keista, ar ne, tai dviprasmiška, ar ne, kaip čia kalbu apie tai, kad jis energizuoja, o paskui jis tai mus nuramina, ar ne? Bet būtent tai yra tiesiog, kadangi tai yra viskas iš augalo, o augalui signalai yra siunčiami būtent iš eterinio aliejaus, kada jam išsiskleisti, kada jam sužydėti, kada jam pritraukti vabzdžius, ar ne, kada apdulkinti, o kada jau yra naktis, jau laikas pailsėti, tai lygiai taip pat visa šita gamtos formulė veikia ir mus. Taip, tai tavo atradimas yra Endoflexas, o mano atradimas yra mišinys Dragon Time. Tai yra drakono laikas išvertus ir tikrai mes pripažinkime, kad būname kartais nesuprantamos, kartais bjaurios ir tikri drakonai, kai norim nukasti galvą ir tuo pačiu verkti, bet ir džiaugtis, ir šokolado dar norėtųsi. Kai esame nenuspėjamos savo viduje ir nenuspėjamos išorėje aplinkiniams esantiems, tai Dragon Time eterinio aliejų mišinys, kuris sumažina tą tokį bangavimą, svyravimą, labai tinka tiem PMS simptomams, kurie aplanko. Ir aš su šiuo eteriniu aliejum tiesiog tepu pilvo apačią, jau ciklui verčiantis į antrą pusę, kai jau suprantu, kad bus tos drakono dienos ir pati ne iš nieko norės. Tai jau turi receptą, kaip pasiruošti. Taip, pasiruošti, kad sulaukti ramiai ir savęs nepertempiant ir tiesiog neskaudinant aplinkinių ir neapšaukiant be reikalų vaikų kartais. Kad tas perėjimas būtų jis toks, kaip mes sakom, PMS ar ne toks šuolis, kažkas čia darosi, visi supranta, tai
Dragon Time'as aš daugiau galbūt esu pamilus paprastą šalaviją, žolinį šalaviją, daug kas ir žinot, yra arbatą šalavijų geria moteris, tai yra moteriškumo top hormonas, palaikytojas, tai būtent tame Dragon Time irgi yra šitas žolinis eteriukas. Tai aš tiesiog šitą esu pamilusi ir lygiai taip pat, va, kaip tu sakai, vonios kambaryje pasidėjus ir tada jau, jeigu jaučiu, kad būtent tą mėnesį yra audringiau, nes kiti mėnesiai būna skirtingai. Labai įdomu, būna taip, kad atrodo tiesiog nejauti to perėjimo, visiškai, viskas taip natūraliai pereina, kad nieko neįvyko. Bet kartais tiesiog tikrai tu jauti, kad pagauni save, kad esi ir išsibalansavęs. Ir kažkas toks, ir toks jaudulys nei iš šio, nei iš to ima. Tai va tokiu atveju tada jau žinau, kad šitą savaitę draugausiu būtent su šalaviju ir šitas šalavijas ir sėdi vonioje, nes ten jo vieta ir yra. Dar yra keletas mišinių, kurie labai tinka tam moterų hormoniniam balansui atstatyti. Tai būtų ir Lady Sclareolas, ir Sclarescensas, Progrescensa Phyto Plus, kurį reikėtų irgi naudoti atitinkamu laiku, o nesumaišyti, nes sumaišius gaunasi atvirkštinis efektas. Tada, kada pas mus yra daug estrogenų, tai nereikia didinti progesterono kiekio. Tai ciklo pradžioje mes turime estrogenų šuolį, energijos ir viso kito, tai tuo metu nenaudojam progesterono. Į pabaigą mes imame Progrescensa Phyto Plus. Tai turime mišinių moteriams, kurioms dėrėtų panaudoti, norint subalansuoti save. Taip pat nepamirštame ir vyrų. Ir taip mišinukas, aš dar pertrauksiu tave, ar ne? Iš ties kalbam vėl apie tą patį, bet skirtingi mišiniai. Kodėl? Todėl, kad mes vis dėlto renkamės pagal kvapą. Ir mes renkamės pagal kvapą, nes aromaterapija tai gali knygos rašyti ir tą, gali rašyti ir tą, ar ne? Bet mano paprasčiausias yra receptas pasikliauti savo nosytę. Jeigu mano nosytė sako, kad man dabar reikia, sakykime, šito aromato ir aš geriausiai jaučiuosi su šituo aromatu, tai reiškia, mes renkamės ne galbūt šalaviją, ne endofleksą, ar ne, o mes tiesiog pasiemam kokią paprasčiausią pelargoniją, ar ne, tai irgi moteriškas hormonas. Ir kai mes turim tas kolekcijas, ar ne, tai ir kam reikia tų eterinių aliejų tiek daug, ar ne, bet kad tu ateitum į tą lygį, ta prasme, į pažinimo lygį, ar ne, kad vat, ir tą pabandžiau, atsirinkau, tai vis tiek, tai yra bandymo metu, bandymo būdu, ar ne, tai lygiai taip pat kiekviena moteris ir kiekvienai nosytei moters yra skirtas jos eterinio aliejaus aromatas, jos miksiukas ir tik tai ji gali atrasti būtent tą buteliuką, kuris bus toks topinis. Tikrai 100% tau pritariu, nes ir tie visi moteriški mišiniai, iš tikrųjų, kitą kartą jie tikrai ir net nesinorėtų su jais teptis, jeigu jie atstumia iš kvapo pusės, tai ir nereikia jo tepti. Iš šitų mišinių tą mėnesį reikėtų išsirinkti artimiausią, kuris bus tas palaikytojas ir pagalbininkas. Taigi, tęsiant temą apie hormonų balansavimą, tai ir vyrams reikia šios pagalbos. Tiesa, jie nėra tokie stipriai banguojantis, jie netaip labai priklauso nuo mėnulio ir nuo visų potvinių ir taip toliau, bet vyrai taipogi turi hormonus, jiems tai hormonai turi gamintis, nenustoti, nesulėtėti, kad viskas organizme vyktų taip, kaip priklauso. Ir vyrų norėtų užkariauti pasaulį ir norėtų užkariauti moteris. Tai čia testosteroną kalbam. Pagrindė apie testosteroną, apie vyriškumo hormoną. O, publika kažkas ateina. Ir jau pratęsiu mintis, Skaistė pabėgo. Taigi, vyriški mišiniai yra Mister, kurį aš dabar turiu, ir Šutranas. Misteris yra skirtas grinai vyriškų hormonų balansavimui, prostatos veiklai palaikyti ir sveikai vyriškai energijai turėti. Šutranas labiau naudojamas jauniems vyrams kaip kvepalai, kaip dienos užtaisas į ateinančią dieną, o Misterį rekomenduoju visiems vyrams tiesiog taipogi tepti pilvo apačią,
kaip ir moteris tepame šitą savo zoną, taip ir vyrų zona lygiai ta pati. Taigi, pirmą etapą praėjom, laiptuką užlipom, antras etapas, antras žingsniukas, tai hormonų patvarkymas, susibalansavimas. Ir kaip jums žinoti, ar jūsų hormonai yra viskas tvarkoj, galbūt jūs nejaučiat, nesuprantat, tai yra labai nemažai testų, klausimų forma, į kuriuos jūs tiesiog atsakydami suprasite. Ar pas jūs yra trupučiuką netvarka ar ne. Tai ir dažnas galvos skausmas, sausa oda, didėjantis svoris, nepastovios nuotaikos, tas gelbėjimosi ratas ant pilvuko dedantis. Nu, daug tiesiog klausimų galit pasižiūrėti, ar galbūt nejaučiat, bet jūsų atsakymai išduotų kai ką kitą. Ir trečiasis laiptukas, tai yra tie tikrieji afrodiziakai, kai jau viskas tvarkoja su mūsų hormonais, kai viskas tvarkoja su mūsų dienos emocijomis, galime keliauti į trečią žingsnelį, tai afrodiziakai kvapai. Tai dažniausiai yra vieno augalo eteriniai aliejai ir jie skirstomi į tokias dvi dalis. Daugiausiai yra gėliniai, tai kai kurie tinkami ir vyrams, ir moteriams, ir stimuliuojantis, kraujotaką aktyvinantis, tinkantis taipogi ir vyrams, ir moteriams. Pats pačiausias, numeris 1 ir pagrindinis aliejus, afrodiziakas. Ką išrinktum? Aš tai atsimenu visą tą, sakykime, galbūt pirmą tą draugystę, ne, su eteriniais aliejais ir tai vienas iš tokių buvo išrinktas jazminas, kaip moteriškumo palaikytojas, seksualumo puoselėtojas, ar ne. Ir jazminas, kodėl jis man patiko, kodėl aš jį išsirinkau tarp tų eterinių aliejų top iš po aromatestavimo, ar ne, tai yra tas aromatas mane nunešė į šiltuosius kraštus, į atostogas, natūralu, kad šiltuose kraštuose daugiau yra apnuoginto kūno, ir laisvumo, ir romantikos daugiau, ir prieskonio, ir maisto, ar ne? Ten atrodo tas toks tobulas derinys visko, tokio nuostabaus atostoginio gyvenimo. Ir tas jazminas būtent mane nunešė, jo aromatas į Turkijos, man taip pat, kiek pamenu, Turkija ar Tunisas, tai buvo vienas iš tokių pirmųjų atostogų, kai patyriau, kas yra iškeliauti, patostogauti, ar ne. Ir tada buvo kaip tik ir tos turkiškos pirtis, ir hamamai, ir masažai. Ir visur, kur tu eidavai, ten tiesiog tavai įdėdavo jazmino žiedelį į plaukus, arba būtent masažo studijos būdavo visada pribarstytos žiedlapiais ir rožėm ir jazminais. Ir tas aromatas antiek jis man įsirašė į mano tą pasąmonę, kad ir šiai dieną aš išrinkčiau kaip vieną iš tokių afrodiziakinių aromatų, jausmingiausių, kas būtent leidžia tau tiesiog atsipalaiduoti ir pajausti tokį atostoginį režimą, kad tu gali leisti savo viską, be jokių įsipareigojimų niekam. Oi, o mano draugystė su jazminu šiek tiek kitokia. Iš tikrųjų, kažkaip nei iš gamtos man tas jazminas neužsifiksavo. Ir kai aš pabūščiau eterinį aliejų jazminu, o jis yra be proto stiprus ir intensyvus, ir tikrai jis man nepatiko. Ir jazmino psichoemocinis tas paveikslas būtų toks, kad seksualinio tyrumo aromatas. Priimti savo seksualumą kaip natūralų dalyką, juo mėgautis, atsipalaiduoti. Tai nedarbinis mūsų kažkoks jungtukas, bet kad gyventi su tuo nuolat ir džiaugtis tuo. Tai tiesiog laisvai atsipalaidavus ilgai nepatiko. Po to tiesa mišiniuose po trupučiuką aš jį prisijaukinau. Ir dabar būna, kad norisi labai irgi į vonę, jazminais kvepiančią, tiesiog pasijausti tą jausmų karalienę, ką jazminas ir duoda. Jis atpalaiduoja, sukelia euforijos jausmą, kada
viskas aplinkui Viskas yra labai gerai, gera. taigi gyvenkim ir džiaugimės tuo. Ir ne veltui dar vadinasi, ar ne, ir nakties karalienė, ir sodelio mėnesiena, nes iš ties atrodo, va, tas aromatas, taip atrodo ir norisi nueiti tą momentą, kai tu esi toks jaunatviškas, ar ne, naktinėji, tos naktis ilgos, ar ne, ir muzika, ir jūra, ir šokiai, ir va ta mėnesiena tokia, ar ne, kai, nu, tu viską gali. Tu esi pats fainiausias, tu esi pats trokštamiausias, tu esi laisvas, tu esi geidžiamas. Tai būtent tas aromatas ir nuneša į tai. Bet jazminas tai nėra tas aromatas, apie kurį galbūt mes dabar bendraujam, ar ne, ir jums gali kilti asociacijos su mūsų lietuviškos jazminu, tai nieko panašaus su mūsų jazminu, tai čia yra daugiau egiptietiškas jazminas iš šiltųjų kraštų. Ir tas aromatas, kas esat keliavę, tos gėlės, tie žiedeliai, ypatingai nakties metu iš po kokių šokių, iš po kokio vakarėlio grįžtat su vyru namo, ar ne? Tai labai gerai turėtumėte įsivaizduoti, kaip tai kvepia tas jazminas, ar ne? Nes būtent kodėl naktis, todėl kad gėlelės ir pats jazminas, ir rožė, ir langas, būtent tie žiedeliai eteriniam aliejui yra renkami iki auštant. Tai yra per pačią tą naktį, kai eterinis aliejus atiduoda viską į tą gležną žiedelį. Tai ne veltui tos atostogos yra tokios fainos, kai tu tikrai vakaroji, ir dabar aš pati atsimenu, kai tu grįžti vakarais ir visa šalis, kur tu atostogauji, kvepia būtent gėlėm. Taip, jau nuo to ir pradėjom, kad gėlės. Jazminas, numeris 1, o kaipgi be mūsų didingosios rožės. Taip. Tai yra dieviškumo meilės, tos besąlyginės meilės aromatas atveriantis širdį. Kai esam atsipalaidavę ir mūsų ta širdis gali skleisti meilę aplinkui, tada mes galim tos meilės ir duoti, ir ją priimti, ją mėgautis ir tiesiog gyventi pilnatvėje. Rožės aliejus yra savotiškas, reikėtų sakyti. Prie jo reikia užaugti, priaugti, subręsti jam, nes jaunoms mergaitėms rožės kvapas labai labai netinka. Kaip bobutės atrodo kvepia. Kaip bobutė kvepia. Labai taikliai. Nes aš prisimenu iš vaikystės, kai mamos kažkoks mažas kvepaliukas, ten buvo tokia medinė mindelėje, ten buvo galbūt irgi rožės lašelis. Taip, patys prabangiausi kvepalai yra iš rožės ir kas esat buvę ir Grace, ir Provence, ar ne, kas esat įėję į tas natūralių kvepalų parduotuvės, tai tikrai esat susidūrę su tuo aromatu, nes aš ir pati atsimenu tą istoriją, kai mes su šeimyna atostogavom Grace ir mes ėjom po tas parduotuvės ir man taip jie smirdėjo visi, bet aš iki to dar nebuvau pažįstamos eteriniais aliejais, man tai buvo viskas svetima, bet tai praeina. Tai praeina, ar ne? Ir va, kai ateina kita branda, ateina kitas periodas, kai tu supranti, kad vis dėlto tam tikrų metų tu turi būti ir protinga, ir išmintinga, ir turėti savyje tokį pusiausvyrą, ar ne, kartais, sakykime, jeigu tu nesutinki su kito nuomonė, ar su vyro nuomonė, ar ne, bet tu žinai, kad va, yra kita tokia mintis, ar ne, kad, va, sakykime, na, tu palaikysi to vyro mintį, ar ne, gal jis ir neteisus, bet būtent tas protingumas gali nugalėti. Ir tiesiog nuo to bus geriau ir vyrui, ir tau, ir tie santykiai neis kažkur tai pašlyja, ar ne. Ir tas rožės aromatas ir yra tos protingos, brandžios, išmintingos, seksualios moters, kai ji išeiti randa kiekvienoje situacijoje ne per skubėjimą, ne per pavydą, ne per konkurenciją, bet per brandą, per pusiausvyrą, per balansą, kad visiems būtų viskas gerai. Labai taikliai čia apibūdinai, kad išmintingos, protingos moters aromatas, kuri moka ir mėgauti savo kūnu ir suteikti malonumą ir savo artimam žmogui. Taigi rožė dieviškosios meilės aromatas ir ypatingai stiprus afrodiziakas moteriams. Vyrams nelabai, nes vyrai tom gėlėm nelabai nori kvepėti. Trečias eterinis aliejus, kurį išskirčiau, tai būtų
Ylang Kaip Ylang. tau, Tai irgi vėl protinga moteris esi, nesuvalgė. laižas. Tai Ylang Va. Ylang, kvapioji kananga. Tai aromatas, kuris skatina mūsų atsipalaidavimą, jausmingumą, kūrybiškumą, vėjavaikiškumą, tokį, jeigu jau rožė labai brandžios ir išmintingos moteris, o Ylang Ylangas yra tokia moteris, kuri Atsipūtusios tokios. atsipūtusi, žino, kad jinai yra graži, žino, kad jinai vilioklė, pasikrauna dėmesiu iš vyriškosios giminės ir jinai tuo mėgaujasi, džiaugiasi savo išvaizdą, kūnų, viskuom. Tai Ylang Ylangas, toks aromatas, tai yra seksualumo ir to tokio. Vėjo vaikiškumo gal, Taip. sakykime, labiau tinka tas žodis, nes kai tu pasiemi rožę, ar ne, nu vėl čia iš patirties, tu rožę pasiemi tada, kai tu tikrai esi tokia visa Savyje, tokia brandoje, kai užtenka laiko ir apkabinimams, ir meiliai, ir šilumai, ir nuoširdumui, ir darbui, ir sportui. O Ylang Ylang, va, pavyzdžiui, ką aš pastebiu, ar ne, kada aš jį pasiėmiu šitą aromatą, tai yra tada, kai man norisi tokia, na, va, tokia paiždikauti, tokia pakvailiuoti. Taip, aukšta kūrė. Užsimeti kvepalus, ypatingai labai gerai, bet kas nešiojat kokius auskariukus ar iš Vilnos, labai fainiai yra užsilašinti Ylang Ylango, tokio duoti savo tokios pakvailiojimo, pašiliojimo. Naudojimas, kaip naudoti? Ant savęs. Negailėti, pasikvėpinti, plaukus išsitepti ant rūbų, į aromą medalioną įsilašinti. Nu, tiesiog mėgautis nuolatiniu kvapu esančiu šalia. Ir tas kvapas tiesiog suteikia tam tikrą ir nuotaiką. Beje, Ylang Ylangas yra afrodiziakas ne tik moteriams, bet ir vyrams. Vyrams patinka tokios pakvailiojančios, tokios gundančios moteris. Patinka jos, kad nebūtų vien tokios bobikės. Vis tiek turi ne vien ne per daug rimtos. Ne. Yra laikas rožiai, kai reikia ir vyrą palaikyti, kartais tikrai būna tokių situacijų, kad, ir tos stiprybės pritrūksta, ar ne, ir to pasitikėjimo vyrui pritrūksta. Ir moteris mes tada esam būtent ta rožė, kai mes galim suteikti tos tvirtybės savo antrai pusiai. O Ylang Ylang tai yra tas toks pašėliojimas. Tada, kai nori, kad vyras irgi atsipalaiduotų ir pašėliotų kartu, tai Ylang Ylangas tinkamas aliejus ir vyrui, ir moteriai. Su juo galima pasidaryti vakaro masažą, viens kitam nugaras paglostyti, patrinti ir pamasažuoti. Tai yra stipriai atpalaiduojantis ir nuraminantis tą bėgimą ir sako, kad toks sakantis, kad įsijauskim ir būkim spontaniški šiandieną. Tai tokie mūsų kvapai apie moteris. Mes šiandien labai daug neišplėsime, o vyrams gėlės labiau moteriams tinka. Taip. Jau vyrams jau gėlių ir reikia daugiau ištvermę reguliuojančių, kraujotaką stimuliuojančių eterinių aliejų ir čia jau tinka visi kiparisai, spygliuočiai daugiausiai. Tai būtų paprastas kiparisas, honkuai, golden root, imbieras, kardamonas, juodasis pipiras, cinamonas, visi karštieji. Netgi prieskoniniai tokie, sakykime, vyrams, nes prieskonis kas yra, ar ne? Šaknis dažnai. Šaknis tai yra maistas, pasimėgavimas, ar ne? Kai mes mylim maistą, kai mums maistas yra skanus. Ne veltui tas žodis yra, ar ne? Į vyro širdį per skrandį. Tai natūralu, kad vyrams ir yra priskirti tie tokie prieskoniniai eteriniai aliejai. Ir dažnai jie yra stimuliuojantieji. Taip, kurie pastiprina būtent tą vyriškąją pusę. Bet kas labiausiai galbūt iš tų visų eterinių aliejų, ar ne, ką aš galėčiau iš savo patirties, ar ne, parekomenduoti, tai kiparisas taip, pavyzdžiui, po darbų, po kažkokių įtemptų susitikimų, ar ne, tiesiog kelis lašus savo moteris į delną įsilašinat, ar ne, įsilašinat kipariso eterinio aliejaus ir vyrui per pečius. Tiesiog labai gražiai, taip pat tiesiog net į apačią, kad nuimti tą rūpestį, o tuo pačiu moters prisilietimas tai yra jau gerai, jau gerai. O aš duosiu paslaugį. Tu dabar sakai vyrui per pečius, bet jeigu norite tos pikantiškos nakties ir tokios galbūt ištvermingesnės nakties, tokios kitokesnės, kada
atsipalaiduosit ir mėgausite spontaniškumu, nes į langų pati apsitepusi. Tai vyrams reikėtų su kiparisu ištepti pilvo apačią ir šlaunis. Vidinę šlaunų pusę. Vidinę šlaunų dalį ir pilvo apačią, tada kraujotaka bus sustimuliuota ir jinai ilgesniam laikui bus sustimuliuota, kad viskas truktų ilgiau ir būtų jausmingiau reikėtų sakyti, nes tiesiog padidina jautrumą visų šitų zonų. Moteriams taipogi tinka, galima šlaunis išsitepti, vidinę šlaunų dalį, kad jaustųsi stipriau ir jaustume ir duotume šito jausmo artimą. Bet dabar vėl, ar ne, tu taip kalbi ir iškart, kuo yra fainiai vėl naudoti eterinius aliejus. Tai yra mes formuojam savo įpročius, ar ne? Nu, bet sakykime, dabar mes pasakojam su neringa paglostyti vyrų šlaunės, ar ne? Šiaip savo iš šio turbūt be nieko nelabai sugalvosi, bet dabar turit moteris eterinius aliejus. Aha, Skaistė su neringa pasidalino, kad čia yra reikšlaunis vyrui pamasažuoti ar nepaglosti. Ir kas to pasekoje? Vyras tikrai to aromato gal nelabai užuos. Jam ir nereikia, galbūt jam nepatiks. Prisilietimas tikrai jis bus įsimintinas, tikrai suveiks. Bet kame esmė, ar ne, vat, kai mes neturim tam tikrų instrumentų, buteliukų ar ne, eterinio aliejų, gal kartais mes ir jų nepanaudotumėm ir nieko to nebūtų. Bet kai mes žinom, kokią naudą duoda, ar ne, kad, vat, sakykime, ir patepti, ir paglostyti, tai mes realiai galim pabūti tos raganos, trupučiuką tokios šamanės, kurios beglostydamos įnešim ir ramybės, ir užsidegimo, spontaniškumo. Perduosim žinutę, kad šį vakarą galbūt mes esam pasiruošusios, mes ramios, jaukios ir norim pabūti su savo tą antrąją pusę. Ir kaip vieną palyginimą dabar neseniai girdėjau, tai kada lengviau užvirinti vandenį? Ar tada, kai jį įpilame į puodą ledinį, ar tada, kai įpilame į puodą jau trupučiuką šiltą? Pašildytą. Nu, kad ir kambario temperatūros. Tai čia tas pats į mūsų romantišką naktį, kaip nusiteikę mes pradėsime tą romantišką naktį. Galbūt visą vakarą būti tokiom plaukiančiom, paliesti, paglostyti, ką nors krepštelti į ausį antrai pusiai. Ir pačioms tai galioja, ir tai antrai pusiai, kada jinai jaus subtilias užuomenas, kad galbūt šį vakarą bus kažkas labai smagaus. Taigi visi tie prisilietimai, paglostimai, jie užkaitina mūsų organizmus, mūsų kūnus, kuriais mes galime mėgautis, mes galime jausti malonumą ir taip suartėti, tai būti viens kito dalimi. Ir tai nėra nieko gėdingo, kad ypatingai brandžiame laikotarpyje, ar ne? Nes vis tiek, kaip bebūtų, aromaterapija ateina vis tiek tokioj brandoj. Tikrai neteina pažintis su aromaterapija, kai tu esi 18-19. Nors dabar vaikai yra kitaip, nes mes augam su vaikais, jie mato kitą patirtį, bet aš tokios patirties tikrai nelabai turėjau. Bet dabar dar vėl grįžtant, tu labai gražiai viską pasakoji ir man vėl noris pasakyti vis dėlto eterinio aliejų nauda, kokia yra nuostabi, nes kai tu, dabar afrodiziakai, ar ne, prisilietimai, pabuvimai, ar ne, ir visa kita, bet aromaterapija atlieka daug daugiau. Ir dabar man vėl prisiminimas, ar ne, visi šitie susitikimai su vyru, paglostimai, įtraukia kiparis, ar ne, viskas gera, viskas smagu. Natūralu, kad vyras užuodęs namuose, vėl kipariso aromatą, jis jam asocijuosis su jau gražiais patirtais momentais su savo moterim, ar ne? Nes būtent tuo metu jūs turėjot šitą aromatą, jūs glostėt, jūs buvot, jūs suteikėt atsipalaidavimą ir kai jūs kitą kartą pagarinsit namuose kiparisą, ar ne, ar kitą eterinį aliejų, tai bus jau žinutė vyrui, kad tai yra gera, tai yra faina, tai yra mano moteris, tai yra jaukumas, tai yra mano šiluma, tai yra židinys. Ir kiek mes rutuliuojam, ar net vis tiek tos temos pereina, ir afrodiziakai, ir atmintis, ir inkaracija, ar net ta pati, tai iš ties tų instrumentų ir tų naudų mes turim labai labai nemažai. Dar viena. Tas pats pavyzdys labai trumpai. Ir tarkim, jeigu
pasikvėpinusios į langų, mes būsime tik tomis subtiliomis akimirkomis ir tais išskirtiniais kažkokiais superiniais vakarais, trumpus sijonus, spontaniškos ir seksualios, gundančios, norinčios kažką šiandien kipšiškai nuveikti, tai vat, pasikvėpinusios į darbą tuo pačiu eteriniu aliejumi. Galime vyrui suteikti pavydą, bet irgi nėra blogai. Vyrui reikia irgi tokio pavydo, pasidžiaugti savo moterim, apginti savo moterį. Turėtumėm pagalvoti, kada kurį aliejų naudojam ir ką su juo surišame, kurią situaciją, kurį jausmą. Tai, kad nebūtų kažkokių nesusipratimų, išeinant su draugėmis į klubą, tai gal nederėtų. Jo, čia reikėtų pasigalvoti, taip, kad nebūtų namuose kažkokio tai nesutarimo. Pereinam prie vyriškų, ar ne, dar pabaigim dar vyriškų eterinio aliejų. Vienas iš tokių, ir mano vyro labai vienas mėgiamų, tai yra eglė. Tai yra nuostabioji, kvapnioji, išdidžioji, didingoji eglė ir eglės eterinis aliejus. Tai yra išties tas eterinis aliejus, kuris labiausiai palaiko, paskatina būtent tą vyriškumą. Kaip ir pats medis, ar ne? Ir tą pačią ištvermę, tą patį pasididžiavimą savo vyriškumu, kad aš apginsiu savo moterį, kad aš apginsiu savo šeimą. Ir šitas eterinis aliejus tą mūsų vyrą ir pakylėja, ir stabilizuoja, ir nuramina. Tai tikrai, kas nesat bandę eterinio aliejaus, ar ne, savo šeimoje, eglės eterinio aliejaus, ar ne, duokit savo vyrui jį tiesiog pauostyti. Padarykit tokį testą, ar ne, patiks, nepatiks, nes iš ties turbūt retas vyras, kuriam eglė nepatiktų, nes jis natūraliai pats aromatas, jis tokio ja, bet labai, eglės aromatas yra labai geras. Ir jau visai pačiai pabaigai mes turime specialius mišinius, mes čia kalbėjom atskirai apie stimuliuojančius, atskirai apie gėlės, atskirai apie hormonus balansuojančius kvapus, bet mes turime vieną žodį, kuris yra ant šių dviejų buteliukų. Tai yra mišinys, eterinių aliejų mišinys. Sensation, jausmingumas. Mūsų jausmingumas, tai miksas vienas iš stipriausių afrodiziakų ir tinkantis ir vyrams, ir moterims. Jo sudėtyje yra ir jau mūsų kalbėtas jazminas, gėlės pelargonija ir bergamotė, kuris sako, priimk savo kūną. Taipogi mes turime eterinių aliejų ir augalinio aliejaus miksą Sensation, kurį galime panaudoti praktiškiau, nelašinant keletos lašelių, neskiedžiant. Tiesiog įmame paruoštą masažinį aliejų ir paprašome vyro, kad padarytų masažą. Padarome vyrui masažą su tuo pačiu. Galbūt jūs sakysit, nesu masažistė ar nemoku. Ne tame esmė. Čia yra prisilietimo esmė, mūsų įdėto jausmo, tos geros emocijos ir savo energijos perdavimo. Tai šie du miksiukai Sensation jausmingumui, tam pažadinimui to jausmo ir romantiško vakaro pradžiai. Tai iš mano pusės būtų tiek. Jeigu norėsis receptukų, galėsim pasidalinti daugiau. Yra jų įvairių pikantiškų, moteriams labiau skirtų, vyrams labiau skirtų. Į komentarus dėsime vieną kitą. O šiandien norėjom taip ne per daug išsiplečiant, bet pagaunant pačią esmę, kad yra tiesiog 3 laipteliai. Paleisti dienos įvykius, įtampas ir susitvarkyti emocijas, pasižiūrėti, koks mūsų hormoninis fonas. Ir kai su hormoniniu fonu viskas gerai, tada galime mėgautis ir kūniškais malonumais. O juos paskatina, pagerina, patobulina eteriniai aliejai, kuriuos jau aptarėm. Galbūt jūs rasite savo favoritus, nebūtinai šitos, kuriuos paminėjom, bet eteriniai aliejai ir šioje srityje gali būti dideli pagalbininkai ir palydovai kiekvieną vakarą. Taip. Iš ties tokia labai gal praktiška daugiau ir mūsų ta tema, daugiau galbūt ir mūsų pačių atrinkti tie eteriniai aliejai, ar ne, bet viskas yra išbandyta, patirta ir, sakykime, dabar tas antras laiptelis, ar ne, ir pirmas laiptelis yra turbūt ilgiausiai žengiami,
kad tu pereitum į tą trečią laiptelį, kad negazdintų laikas su vyru dviese, ar ne, kad turėtume ką bendrauti su vyru dviese pasilikę, nes tikrai yra jaunos šeimos, vaikai, nėra kada, vaikai užauga, paliksim dviese, ką tada kalbėsim, ką tada bendrausim, ar ne. Tai išties pirmiausia yra tie patys pirmieji žingsneliai, pirmi 2. Tai yra atsipalaiduoti, nusiraminti, kaip sakant, ir tas praeina, ar ne. Toliau tiesiog stebėti save, savo tą patį, savo būseną, ar ne, hormoninę tą pačią būseną. Aišku, neleisti jos išbalansuoti ir tiem patiem sintetiniam momentams, nesveikam gyvenimo būdui, sėslumui, ar ne, visa tai įeina. Tai ne vien tik apie eterinius aliejus, tai yra visas mūsų gyvenimo ratas, ką mes jame turime, ką mes naudojame, kiek sportuojame, su kuo bendraujame, ką dedame į pilvą. Ir tik tada mes pereinam prie to trečio laiptelio, kai mums yra gera susitikti vakare, ar ne, protingai galbūt įleisti tuos aromatus, kad mus aktyvintų, prajuokintų, ar ne, leistų atsipalaiduoti ir tada turėti tos gražius nuotykius, gražius vakarojimus su savo antrą pusę. Tai linkim gražių vakarų, gražaus Valentino vakaro. Ir tiesa, mes juos nepamiršom, kad mes planuojam dar paskelbti tokį susitikimą Telšiuose, tai yra apie moters ir vyro suderinamumo testas. Atliksime tokį testą, kada jūs uostysite daug aromatų ir jūsų vidinė pasąmoninė moteris išsirinks pasąmoninį labiausiai tinkantį jums vyrą. Ir visą tai parodys kvapai. Kokio vyro aš norėčiau, kokio vyro aš tikiuosi ir kokia iš tikrųjų aš esu, ne ta kartais su kaukėmis, norint įtikti, patikti ir būti visiems gera, bet kokia iš tikrųjų esu aš, ta vidinė moteris. Ir kokio vyro jai reikia. Tai toks nusimato sekantis mūsų toks įdomus, žaismingas ir gan toks atviras, gal sakyčiau. Taip, nes po šitų susitikimų su moterim iš ties labai daug būna taip, kad išsisakoma, ne, kokie aš esu, ko aš laukiu iš vyro, bet aš nesulaukiu. Ir tada mes būryje moterų, ar ne, galim kaip tiesiog pasižiūrėti į tą situaciją iš kitos pusės, nes mes kiekviena turim savo situaciją, savo gyvenime, bet kai tu išsišnekė, nes svarbiausia tai yra išsišnekėti, išsakyti, išsibendrauti, ar ne, nes kai mes viską uždarom savyje, tai nėra gerai. Tai nėra tikrai gerai patylėti ir niekam nieko nepasakyti. Ir tokių susitikimų metu labai yra smagu, kai moteris tiesiog patvirauja, atsiveria, kokia aš esu, koks tas mano vyras yra ir kaip kartais būna blogai, bet kartais ir labai gerai yra. Ir tada mes visos moteris, tokios gelbėtojos, tada žiūrim, kokie gali būti patarimai, kaip viena kita elgtųsi toj situacijai. Iš ties labai būna toks jaukus, juokingas, ar ne, daug humoro vakaras ir toks atsipalaidavęs. Tai iš ties apie šitą renginuką mes pasidalinsim, jūs pakviesim tokiam susitikimui ir labai lauksim. Tai sakom, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad skyrėt šį laiką pabūti kartu su mumis, o jeigu nepavyko, tai kviečiam pažiūrėti įrašą ir būtinai prisijungti prie mūsų sekančio susitikimo apie vyro ir moters suderinamumą. Tai ačiū ir iki. Iki pasimatymo.